tai yra laisvė, kad žmonės norėjo būti laisvi ir išreikšti tą laisvę kažkaip. Ir jie norėjo išeiti iš ribų. Dominika Banevič arba Big Girl Nika yra Lietuvos breiko šokėja, kuri pasižymi išskirtiniu stiliumi, apjungiančiu kūrybingumą ir tikslumą. Nepriekaištingai išpildyti judesiai, švelnūs perėjimai, netikėtos kompozicijos ir užburiantis lengvumas šiandien ją pavertė viena įdomiausių breikerių pasaulyje. Ir aš pasirinkau breiką ir breikas mane pasirinko, tai kai man buvo 8 metai, nuėjau į pirmą breiko treniruotę Lietuvos vaikų jaunimo centre. Labai patiko, kai pamačiau pirmą kartą, nes tai buvo kažkas neįtikėtina. Aš manau, kad labai svarbu yra domėtis istoriją, iš kur kilo tai, ką tu darai, nes daug kas nežino, kad breikas tai yra hip-hopo kultūros dalis. Tai hip-hopo kultūra yra 4 elementai, yra breikas, grafiti, MCing ir DJing. Dažnai sakoma, kad breikas tai ne tik šokis, bet ir maištas. 20-ojo amžiaus 8-ajame dešimtmetyje afroamerikiečiai ir puertorikiečiai ėmė kurti išraiškingas choreografijas, kuriamis priešinosi socialiniai neteisybei. Šokėjai neturėjo tokios galimybės turėti salę su gerom grindėm, su geru sukibimu ir kad slystų. Tai jie tiesiog šoko gatvėse, tiesiog ant betono, kur galėjo parkuose. Kaip sakoma, breikeriai gali šokti visur ir visada. Niujorko gatvėse gimusi šokį Big Girl Nika nuolat praturtina naujai išrastais judesiais, o tai atnešė ir daugybę tarptautinių pergalių. Europos ir pasaulio čempione ji tapo būdama vos 16 metų. Breike svarbu yra atrasti savo stilių. Man labiau patinka tas klasikinis breikas, kuris buvo Bronkse, kai šokėjai šoko gatvėse ir kur yra baziniai elementai ir tu jau tada savo kuri. 2024 metais breikas pirmą kartą patenka į olimpinės žaidynės. Paryžiuje vykusiose varžybose Big Girl Nika Lietuvai pelno olimpinį sidabro medalį. Kai kalba eina apie čempionatus, mes esam varžovai ir priešininkai, bet kai yra bendruomenės renginys, mes jau esam bendruomenė ir nebe priešininkai ir nebe varžovai. Ir aš manau, tai skiriasi nuo kitų sporto šakų. XX amžiaus pradžia. Lietuva atgauna nepriklausomybę, o laikinąja jo sostinė tampa Kaunas. Per 20 metų šis miestas patiria stulbinamą pokytį. Kol Europą formuoja Bauhausas ir Art Deco, Kaune iškilo unikali architektūra, kurioje pasaulinės įtakos derinamos su vietinė tapatybė. Progresą ir tikėjimą ateitimi išreiškiantį stilių nuolat lydi epitetas – optimizmo architektūra. O kas būtų, jei Kauno modernizmas taptų breiko šokiu? Erdvė, kurioje tu šoki, duoda daug, nei kartais įkvėpia tave judėti kitaip. Sekdama šią idėją, Nika kuria savo choreografiją Felikso Vizbaro suprojektuotose ir 1931 metais duris atvėrusiuose Kauno centrinio pašto rūmuose. Man labai svarbu pastate, kad būtų dideli langai ir kad būtų šviesos daug. Ir grindys fainos, kad nėra labai geras sukibimas, bet tai padeda daryti kitus judesius ir judėti kitaip. Centrinio pašto pagrindinės salės grindyse galima aptikti ir svarbių modernizmo stiliaus detalių. Griežtos geometrinės formos ritmingai atspindi senosios lietuvių kultūros įtaką. Pašto rūmuose įkomponuoti mozaikinio betono laiptai, subtilūs gipso lipdiniai ir žymiausi to meto lietuvių dailininkų darbai. Gal todėl jis kartais vadinamas tikru modernistinės architektūros perlu. Jo, šitam pastatui yra 100 metų ir įėjus į šį pastatą tu tai gali pajausti visą atmosferą, tą energiją, kad tai yra ne ką tik pastatytas pastatas, o čia įvyko labai daug. Švarus, tikslus ir grynas, bet kartu ir atviras, netikėtas ir eksperimentuojantis. Toks yra Big Girl Nikos ir Kauno modernizmo susitikimas. Mes nemėgstam sukurti kažkokias ribas, nes mes neturim sukurtos programos kažkokios. Tai pas mus šokiai yra daug laisvės ir aš manau, tai galima susėti ir su modernizmu, nes jame irgi yra daug laisvės, nes žmonės norėjo išsireikšti per tai. Jeigu Kauno modernizmas būtų breikas, tai aš manau, kad būtų be labai daug mandrų detalių ir viskas būtų aišku ir paprasta.